Informacija apie kompaniją. Grupa Kon kompanija savo veiklą pradėjo 2011 metais Olandijoje. Tais pačiais metais buvo atidaryti įmonės filialai Lietuvoje ir Lenkijoje. Įmonė ruošia šių specialybių darbuotojus, pastolių montuotojus, suvirintojus, vamzdynų montuotojus bei vamzdynų izoliuotojus. Visi apmokyti darbuotojai atestuojami pagal griežtus techninius reikalavimus. Kompanija suteikia jiems darbo vietas ir garantuoja karjeros galimybes visoje Europoje. Grupa Kon kompanijos apmokyti specialistai dirba didžiausiose Europos pramonės gamyklose bei naftos platformose. Įmonė suteikia savo darbuotojams puikias darbo galimybes, taip pat aprūpina juos gyvenamojų plotų bei tarnybiniais automobiliais. Kompanijos stipriosios pusės. A. Kruopšti kandidatų atranka. B. Profesionalūs mokymai. C. Realios karjeros ir profesinio tobulėjimo galimybės. Ypatingą dėmesį kompanija skiria pastolių montavimui pramoniniuose objektuose, pramonės gamyklose bei naftos platformose. Apmokytiems darbuotojams suteikiamas pastolių montuotojo atestatas, organizuojami baziniai pastolių surinkimo išrinkimo mokymai. Mokymo ir atestavimo etapai. A. Kandidatų paieška. B. Kandidatų atranka. C. Mokymai arba darbo patirties turinčių kandidatų testavimas. D. VCA egzaminas. E. Išvykimas į darbo vietą. Tikslai ir vizijos. Grupa Kon kompanijos tikslas – tapti lyderiaujančią kompaniją pastolių montuotojų atrankų ir rengimo srityje, bei sukurti didžiausią pastolių montuotojų duomenų bazę. Pažymėtina, kad turėdama didelę duomenų bazę, įmonė jau šiandien turi nemažus specialistų rezervus įvairaus lygio projektams vykdyti. Per visą veiklos laikotarpį, Grupa Kon kompanija yra paruošusi daugiau nei 5000 atestuotų aukščiausios kvalifikacijos specialistų visoje Europoje.